antradienį ir sveiki įsijungę Kidy Tour Karaliaus Mindaugo taurę. Šiandien Siemens arenoje atėjo metas lemiamoms kovoms ir šiandien čia mes išvysime rungtynes dėl trečiosios vietos tarp Klaipėdos Neptūno ir Panevėžio Lietkabelio. Gal net ir Deividas Gailius ir Kisėlius. Čia Lorenzo pirmoji asmeninė, beje šis krepšininkas jau rytoj iškeliauja į spragų baudos aikštelėje. Kauniečiai turėjo minimaliai, todėl Lietkabelis neturėjo iš ko rinktis, liko potencialiai imtis iniciatyvos ir Lietkabelio antroji linija. Ką vakar buvo bandoma daryti mače su Žalgiriu. Iš toli išplečia puolimą, pataiko ir čia laiko tolimą metimą. Pataikantis 35% beveik, bet safe LKL pirmenybėse iš toli. Kulviečio laisvą palikti negalima. Reiškia, kaip jis. Kaip sunku Neptūnui šiandien. Kulvietis 3 iš 3. Kaip pasikeitė Lietkabelis? Yra labai sunku, tačiau sunkiausių momentų Kailas Vyveris tylėjo. Čia Valinska. Valinska bandymas. Ir Karolis Giedraitis. Lietkabelis. Kokia ataka. Dar epizodas, kad ir pražangą galėjai užfiksuoti prieš į krepšį dedantį Donatą Tarolį. Paulių Dambrauską. Perimtas kamuolys. Osvaldas Olisevičius, Šakarevičiaus, ketvirtasis taškas. Neptūnas palūžęs. Kamuolį Neptūnas greitajame puolime dažnai norėtų sumatyti čia komandą, žaidžiančią bandai. Taip, 7 minutės dar neatsidarė. Kulvietis ir toliau repetuoja prieš 3-taškio konkursą ir repetuoja puikiai. 4-4. Kabelio ekipa, čia Kupšas vėl yra aikštėje, vėl maitinamas kamuoliais. Išpriekiamas Vilis pasiginė gerai. Greita ataka, 2 taškai. Mindaugo Kupšo, kuriam buvo ištinusi čiurna, buvo gavęs nedidelę traumą ir Nenadas Čianokas net ir prieš pusfinalio rungtynes neatskleidė ar žais. Vakarykštis Kreimerio rekordas liko nepagerintas. 5 iš 5. Olisevičius pataiko, 3. Neptūno 3-taškis. Olisevičius prieš tai pelnė 5 taškus iš eilės. Dambrauskas. Ir arčiau krepšio 2 taškai, 10 taškų skiria ekipas. Jau laiko. Galikas tik starto penkite pasirodė, vėliau Masiulis jau perėmė pagrindinio vidurio polio rolę. Čia Valinskas pasižymė tašką, čia vėlgi tos pražangos gerokai sutrukdė ir jam. Čia koks perdavimas Lorenzo Williamso magija. Kuomet Kupšas būna ant parketo, jį bando pasiekti daug kamuolių. O dabar tą ir bandė padaryti, ar Rosbu klaida, Neptūnas bėga. Masiulis, metimas iš toliai 3+1, Gytis Masiulis. Statistika šios dienos rungtynėse, koks spaudimas nuo garinės linijos. Sakiau, kad turi būti pasiruošę Lietkabeliečiai, o jie to nepadarė. -3. Gabrielių Maldūną čia sėdinti tribūnose. Kulvietis. 5 taškis. Laisvas, nėra galimybė. O čia laisvas Simas Jasaitis, ta žmogus, kurį paskutinį norėtų palikti visiškai laisvą. Tai gerą pulimą. Tai nevaidina esminę vaidmens antrą kartą. Jūri dabar klaipėdiečiai. 2+1. Simavecas su traumuota koja. Jūs, Lietkabelis apskritai šiose rungtynėse yra pataikęs 8 taškus iš 17. Stefanas Simavecas. Vilsonas. Arčiau krepšio. Džemaras Vilsonas. 2 taškai ir varžovo pražanga vėl. Kulvietį nutolus matėme tokius pavienius bandymus, pavienius 3 taškus metimus. Geras Kulviečio perdimas ir Simas Jasaitis iš po krepšio. 2 taškai. Šansų, jog Lietkabelis grįž prieš savo didžiausio pranašumo. Galbūt, kad stabilizuos situaciją vėl. Tačiau Lietkabelis yra arti 30 taškų persvaros. Dabar skaitime niekada nestigo. Neptūnas perskuba iš viršaus. Koks dėjimas nugarai krepšį. Smagu, kad ir žiūrovus pamalojina dėjimų Donatas Tarolis ir dar ne bet kokiu. Na ką, mes galime pasveikinti Nenadą Čianaką su pirmoju iškovotu titulu atvykus į Lietuvą. Sukuosi krepšį, taip yra galutinis rezultatas 94-67.